ką dabar Jonas daro? Taiso mašiną. Taiso mašiną. O ką taiso? Ratus taiso? Taiso ratus. Tatus. Taiso. Aha, kur dar taiso? Ten šitą reikia... Skilutę reikia sutaisyti, ok. Idėjo jo. Idėjo jo? Idėjo? Idėjo. Ok. Jau važiuos, sutaisė mašiną Jonas? Alright. Atsisės ir vairuos Jonas, ok. O, sutaisė mašiną ir vairuoja Jonas. Lėktuvas. Kas ten skrido? Airplane.